Aktualusis interviu. Sveiki žinių radio klausytojai, čia laida Aktualusis interviu, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Nesusipratimų susijusių su egzaminais šiemet moksleiviams teko išgyventi ne vieną. Ir dėl tarpinių patikrinimų 11-okams, ir dėl dingusių 10-okų patikrinimo darbų, o dabar štai dėl besikeičiančių brandos egzaminų rezultatų. Po klaidos skaičiuojant valstybinių brandos egzaminų rezultatus, du abiturientai nebeturės teisę stoti į aukštąsias mokyklas dar trims jaunuoliams, užsivėrė duris patekti į universitetus. Jie galės dalyvauti stojimo konkurse į kolegijas, pranešė Lietuvos aukštųjų mokyklų asociacija bendrajam priėmimui organizuoti. Nacionalinės švietimo agentūra vakar informavo, jog klaida įvyko dėl abiturientų patikrinimų rezultatus skaičiuojančios įmonės. Savo klaidos jie čia nemato ir kviečiami į laidą nurodė, kad nebeturi ką pridurti prie to, ką jau pasakė. O pasakyta buvo, kad pokyčiai palietė iš viso kelis tūkstančius abiturientų. Daugiau nei 2800 abiturientų palies tai, kad įvertinimas kyla į didesnę pusę, o daugiau nei 1000 į mažesnę. Ir kad įmonė informavo, kad į galutinio egzamino rezultato skaičiavimo algoritmą dėl techninės klaidos nebuvo įtraukti atsakymo lape mokinio pasirinktų atsakymų išdaroje pobūdžio klausimus pataisimai. Vis tik švietimo mokslo ir sporto ministrė čia įžvelgia ir agentūros atsakomybės. Jis sako, kad už egzaminų proceso vykdymą atsakinga nacionalinė švietimo agentūra techninę klaidą padarė paslaugos tiekėjas. Reikalausio atsakomybės iš įmonės svarstomas teisminis kelias, bendrai situaciją vertinu kaip įdinga, pasikartojančios klaidos egzaminų rengimo ir vykdymo sistemoje yra netoleruotinos, todėl reikalausiu ne tik įmonės, bet ir atsakingų asmenų nacionalinėje švietimo agentūroje atsakomybės, taip vakar nurodė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Na, tai situaciją mes šią ir aptarsime, pabandžiau ją pristatyti klausytojams, kad būtų aiškiau apie ką eina kalba, o mūsų pašnekovai yra Kauno technologijos universiteto socialinių humanitarinių mokslų ir menų fakulteto dekanas politologas Ainius Lašas. Sveiki. Sveiki. Bei Lietuvos moksleivių sąjungos viceprezidentas Emilis Mikulskis. Sveiki. Sveiki. Tai Emili, nuo jūsų pradedant, sakykit pirmiausiai, kaip moksleiviai jaučiasi šiuo metu, kaip žiūri tos besikeičiančius rezultatus, matom, kad jų vis tik yra keli tūkstančiai, ar daug iš jų kreipiasi jūs dėl to? Kaip šiandien, nežinau jau, kaip vakar, tiksliau galėčiau pasakyti, tai paprasčiausias sumišimas, nes išėjus naujienom apie tai mokiniai nežinojo, į kurią kategoriją papuola, ar jie patenka į tuos kelis tūkstančius, kurių rezultatai keitėsi aplamai. Tai pradžiai buvo kreipimas, kas čia iš vis, kaip taip galima, kas dabar bus, tokie pagrindiniai klausimai. Tie, kurių rezultatai pakilo, man atrodo, tai yra apie 1000 ar 1500 iš tų 4000, kurių rezultatai padidėjo, jam atokvėpis. Vis tiek nusivylimas, kad, palaukite, mes jau viską kaip ir žinojame, bet gerai, rezultatas pakilo, tai nėra į minusą jiems. Vis dėlto desniai daliai tie rezultatai pablogėjo ir be abejo, nusivylimas šitoje vietoje paprasčiausias yra ir tam tikras pyktis apimantis ypač tuos penkis abiturientus, kuriems tiesiog apribotos galimybės šitoje vietoje gaunasi. Tai šitoje vietoje tiesiog didelis nusivylimas yra tarp mokinių dėl visos šitos situacijos, kuris susidarė. Čia yra būtent abiturientus, visus kitus paprasčiausiai neužtikrintumas laukiantis kitais metais. Ar ir jiems pasikartos tas pats, ar turėsim vėl panašių atvejų, tiesiog paprasčiausiai didėja nepasitikėjimas ir neužtikrintumas dėl visų procesų, tokių elementarių kaip egzaminavimas. Pone Lašai, jūs ką čia matote? Ar tai yra techninė klaida tiesiog tos įmonės, kuris štai skaitmenizuoja rezultatus, ką sako nacionalinė švietimo agentūra, ar reikia ieškoti čia ir pačios agentūros atsakomybės, apie ką kalba ministerija? Na, tai čia turbūt, galima sakyti, kad taip, tai yra techninė klaida, tas tiesa, bet prie to pačio turbūt reikia pratesti sakinį ir pagalvoti apie tai, o ką padarė agentūra, kad patikrintų, kad tokie dalykai neišeitų. Mes suprantame, kad yra kažkokie paslaugų tiekėjai, kurie suteikia paslaugą, bet šiuo atveju gal reikia ir pačiai agentūrai pasiimti ir pasitikrinti dar kartą, nebūtinai viską, bet pasiimti kažkokius tai pavyzdžius kelius iš to, kas jau buvo padaryta ir pasižiūrėti, ar iš tikrųjų padaryta kokybiškai, tvarkingai, nes vis dėl to
Na, reikalas yra rimtas ir ant kortos stovi ne tik tų vaikų moksleivių lūkesčiai, bet ir pačios agentūros reputacija ir švietimo ministerijos reputacija. Tai kapoti galvas yra lengviausia turbūt ir surasti arba nueiti į teisminius kažkokius procesus ir pasakyti, žiūrėkit, mes dabar prisiteisim kažką iš jų ir jie mums grąžins tuos pinigus. Už sumokėtas paslaugas, tarkime. Bet klausimas yra, man atrodo, rimtesnis ir jisai reikalauja tokio rimtesnio klausimo, ar, tarsi, rimtesnio nagrinėjimo, ar agentūra turi resursų pati patikrinti dalykus, įvertinti, pasižiūrėti, ar yra ekspertinio potencialo, ar jį reikia toliau auginti, vystyti, galbūt kažko trūksta, tai vietoj to, kad galvas tiesiog kapoti, čia reikia pasižiūrėti atidžiau, nes tokios problemos, kaip jūs ir minėjote, jinai ne pirma jau vien šiais metais. Taip, ponia Mili, jūs pritarėt, kad čia būtent toks kelias galėtų būti spręsti problemą? Iš principo pritarčiau viskam, ką įgarsijo, kad taip galvas pasikapoti yra lengviausias būdas, bet šitoj vietoj jokio tai užtikrintumo neatneša kitiem metam, nes čia yra aktualiau visų pirma, kaip atrodo tas mūsų procesas, nes ką įvardijo ir vakar įmonės direktorius, tos, kuris atliko tos skaičiavimus, tai jie patys pastebėjo tą klaidą. Ne nacionalinė švietimo agentūra ar ne kokia kita atsakinga institucija, kuri bedalyvautų. O pačios agentūros, vėliau tiesiog pastebė, ne agentūros, o įmonės pastebėtas dalykas. Tai štai toj vietoj tikrai kyla klausimas, kokie yra procesai, kad skaidriai ir tvarkingai visų pirma būtų perteikiama tokia informacija, kaip atrodo visas tas mūsų egzaminavimo rezultatų pateikimo procesas. Tai taip, šitoj vietoj su to, ką įgarsijo gerbiamas Ainius, dauguma moksleivių irgi panašiai galvoja. Taip, be abejo, dabar ypač pirmąją dieną yra lengva pasakyti, čia šito žmogaus atsakomybė, čia šito žmogaus atsakomybė, nu bet reikėtų pridurti. Nacionalinės švietimo agentūros vadovas yra laikinasis. Agentūra bet kokiu atveju turės naują vadovą, tai čia labai puikiai turbūt komunikaciškai galima susižaisti. O ta įmonė galbūt kitais metais nedalyvaus viešuosiuose pirkimuose bus kita ir iš principo galima sakyti viskas, galvos yra pakeistos. Teisminis ieškinys, jeigu agentūra to imsis prieš įmonę, nesprendžia ne vieno iš tų 5 mokinių situacijos. Tai yra daugiau tiesiog parodymas, kad mes siekiam kažkaip išspręsti tą situaciją, bet realiai tai nieko nepadeda šitoj vietoj. Bet yra vienas dalykas, ką ministrė dar nurodė vakar savo pranešime, kaip galima galbūt sprendimą, kad tokios klaidos nepasikartotų ateityje. Ministerija inicijuos auditą būsimiems paslaugų tiekėjams. Nuo kitų metų testai bus pildomi elektroniniu būdu, bus inicijuojama, kad testo dalies rezultatai būtų atviri ir moksleivis galėtų juos pasitikrinti. Pone Lašai, kaip šitą vertinti? Reikia tokio dalyko? Na, tai žiūrėkit, čia kažkokie tai sprendimai, aišku, kad gerai, kad dar yra žengiami papildomi žingsniai, sudedami kažkokie tai papildomi saugikliai. Klausimas yra, na gerai, dabar padarys auditą, na tai supras, kad kažkur buvo, tarkime, žmogiška klaida. Ir ką, ar mes nuo to dabar apsaugome nuo žmogiškos klaidos? Ne, nuo žmogiškos klaidos paprastai apsisaugai, patikrindamas dar kartelį, ar ne? Kažkas tai kitas iš šono pasižiūri, ar ten kažkur tai buvo teisingai sukoduota, ar kažkokia informacija paimta, nepaimta. Mes žinom, kad tai visada būna, ta prasme, normalu yra klysti, bet tokiais atvejais, na ir reikia kažkokiu tai saugumo mechanizmu, kurie užtikrintų, kad, na, ta galimybė klaidos būtų minimizuojama. Tai šiuo atveju mes matom, kadangi tos klaidos kartojasi, nebūtinai būtent šitoj srityje, bet bendrai, man tai indikuoja, kad pati agentūra neturi greičiausiai pakankamai resursų ir ekspertiškumo prižiūrėti tuos procesus. Galbūt jie tiesiog, na, skelbia viešuosius pirkimus ir ateis dar vienas tiekėjas, na ir kas, ir ką, ir dabar jisai jau nepadarys klaidos, galbūt nepadarys, galbūt vėl padarys. O dar noriu sugrįžti dėl to komentaro apie tuos 5 jaunuolius ar jaunuolės. Tai, bet čia, žinot, tai sprendimas čia šiuo atveju, aš jau iš dėstytojo perspektyvos pasakysiu. Sprendimas yra pasimokyti, o ne tikėtis, kad prasmuksi dėl to, kad va tenai kažkas tai ne taip sistemą sudėliojo, ar dabar va atrado tą klaidą ir nepraėjai. Aš suprantu tą nusivylimą, tai yra neprofesionalu daryti tokias klaidas, bet iš kitos
kitos pusės, moksleiviams pasiūlymas yra tiesiog pasimokyti, o netikėtis, kad prabrauksi per dugną ir kažkaip tai tu ten peršoksi tą pačią žemiausią kartelę. O dėl nacionalinės švietimo agentūros vadovo, kad jisai yra laikinas, na, ieškomas yra tas vadovas, kaip mano, ar bus labai lengva dabar čia po dar vieno skandalo štai rasti tokį žmogų, kuris pasiryžtų viską iškuopti? Tai aš kaip suprantu, jau tas procesas yra senai pajudėjęs, nes buvo, kiek aš atsimenu, pirmą kartą buvo paskelbtas konkursas, tada jis netenkino ministrės, jeigu neklystų Navickienės, ir tada dar buvo pratestas terminas ir buvo pakviesta, na, dar daugiau žmonių aplikuoti. Tai aš nežinau dabar, kokia yra ta situacija, bet faktas yra tas, kad situacija nėra labai tokia, na, lengva, ir tie pokyčiai turbūt irgi visuomenė tikisi, kad čia rytoj mes ateisim ir viską sutvarkysim, bet kaip aš ir miniu, jeigu mes kalbam apie tokius sisteminius pokyčius, apie kažkokius tai saugiklių įvedimą, tai mes turim kalbėti apie personalo naujo ateimą, apie kažkokiu tai įgūdžių ugdymą toje organizacijoje ir taip toliau. Mes kalbame apie procesus, kurie užima laiką, o ne dieną, savaitę, ne mėnesį, o kartais ir kelis metus. Emilė, dėl to, ką ministrė siūlo daryti, dėl to, kad būtų testai pildomi elektroniniu būdu, ar tai suteiktų kažkaip daugiau pasitikėjimo štai abiturientams? Testai ar bet kokiu kitu atveju jau turės būti pildomi elektroniniu būdu, nes yra pasilikta prie elektroninio testavimo ir toliau. Tai šitai vietai nuo... Čia buvo paskutinė abiturientų karta, kuri rašė tokiu principu. Tai bet kokiu atveju jau šitai liks. Ir čia jau nėra, pavadinkim, naujas siūlymas atplaukiantis, dabar yra turbūt patogiau tiesiog paminėti dar kartą, bet šitas sprendimas jau buvo ir šiaip priimtas anksčiau, nu, dėl jo susitarta ir panašiai dėl elektroninio testavimo, daugiau dėl saugiklių, nu, labai gerai paminėjo Ainius, kokie yra mūsų saugikliai šitą vietą, nes jeigu įvyks auditas, visų pirma, kol jis įvyks, kol vėl bus priimti sprendimais, ir čia nebus greitai, čia nereikia lūkesčio turėti, kad vat kitą savaitę jau turėsim priimtus sprendimus ir naujas vidinės tvarkas. Tai vėlgi mes kalbam turbūt, kad ant naujų metų turėsim galbūt aiškesnę situaciją ir kol visi nauji algoritmai bus sudėti. Tai vėlgi, ar nepasikartos paprasčiausiai tos pačios klaidos šitoje vietoje, nes negalima nurašyti visko tik ant žmogiškos klaidos, čia yra jau ir sistemos klaida. Tai nežinau, tikiuosi, kad... Pradžiai atkreips dėmesį daugiau į visą procesą, kaip jis yra suorganizuojamas, nu, vat, kaip minėjo, galbūt agentūrai tų išteklių pačiai neužtenka, galbūt galima persižiūrėti visų pirma, kokios sąlygos yra viešuosiuose pirkimuose sudėtos, kokius reikalavimus kelia tom pačiom įmonėm ir ką agentūra daro gavusi tuos duomenis, arba ką agentūra turi, ką įmonė turi pati padaryti. Aš sakyčiau, čia šitoje vietoje yra svarbiau, nes čia buvo pagrindinė klaida įvykdyta. Taip, bet, na, jau taip apibendrinant mūsų pokalbį ir žiūrint į šiuos metus, kiek tų nesusipratimų jau buvo mūsų švietimo sistemoje, susijusi su nacionalinė švietimo agentūra, ypač, ponia Laša, ar jūs atsimenate dar tokius metus, kada taip pat vienas po kito eina ir eina žinios apie švietimą tokio lygio apie egzaminus? Na, čia ne tik apie egzaminus, apie viską eina žinios. Švietime šiais metais intensyvas toks, kad ministrų kaitos, ko tik tai nori, viskas keičiasi, viskas griūna, visokių skandaliukų lenda. Na, aš nemanau, supranta, tai nereiškia, kad čia kažkaip akumuliuojasi viskas, bet tai iš kitos pusės tai rodo, kad, na, tikrai yra... daug probleminių taškų, ta kaita bendrai irgi nepadeda, ar ne, ministrų lygmenyje ir, na, ir viceministrų lygmenyje tai nepadeda, vadinasi, pastoviai vyksta kažkokie nauji dalykai, pastoviai ateina žmonės su naujomis vizijomis ir tuo pačiu su tokio akivaizdaus laikinumo jausmu, ir tai tikrai nemotyvuoja ministerijos darbuotojų ir agentūros daryti kažkokius tai, na, tokius ilgalaikius pokyčius, o kurių labiausiai reikia, o ne tiesiog ten, žinot, kapoti galvas, va, kaip dabar sako, surasim atsakingą. Nu, tai puiku, bet norisi iš tikrųjų, kad įvyktų kažkokie tai kokybiniai
ilgalaikiai pokyčiai, kurie parodytų, kad na, ten surinkta yra kompetitinga komanda, kuri gali taip pat pasižiūrėti, patikrinti, užtikrinti, kad tie rezultatai, kurie išeina, yra teisingi ir jų nereikia po to vėl taisyti. Tai, Emili, baigiant, lūkestis tikriausiai yra tiesiog, kad daugiau tai nepasikartotų ir kitais metais tų skandalų nebeliktų. Be abejo, toks lūkestis yra šitoje vietoje. Ačiū Jums visiems, kad skiriate laiko. Lietuvos Moksleivių sąjungos viceprezidentas Emilis Mikulskis ir Kauno technologijos universiteto socialinių humanitarinių mokslų ir menų fakulteto dekanas politologas Ainius Lašas. Aktualusis interviu. Šį vakar pusę devintos Paryžiaus olimpinių žaidynių atidarymas. Juose dalyvaus 50 Lietuvos atletų, kurie rungsis 15 skirtingų sporto šakų. Viena atlečių raitelė trispalvės vėliavnešė Paryžiaus olimpinėse žaidynėse Justina Vanagaitė žinių radijui pasakojo apie savo kelionę į Paryžių ir ko tikisi pasiekti. Štai ištrauka iš laidos dienos klausimas. Na, kad apie trispalvės nežimą dar mažiausiai galvoju. Dabar 4 paras keliavome, atvykome 6 ryto Paryžiaus laiku. Iš tikrųjų, žirgą praėjom večeką, tai realiai tais apie 10 valandą mes baigėm viską tvarkytis arklidėse. Ir va šiuo metu, būtent šiuo metu, baigiau tik ką laikyti žirgą ir jį dabar ganau. tai žodžiu, dabar visa koncentracija eina į pačią tvarkytės patį žirgą, ar jam viskas gerai, ar nieko netrūksta. Ir tai realiai už... Kaip kelionę atlaikėt, vis tiek 4, sako, dienos kelio, Justina, 4 dienos neskridot, yra lėktuvais galima žirgus irgi skraidinti, ar ne? Na, kaip lėktuvais galima skraidinti, tai, bet lėktuvai skrenda iš Belgijos. Tai, nežinau, 5 valandas iki Paryžiaus, tai tikrai neapsimoka. Nėra prasmės, iš Lietuvos neskrenda lėktuvai žirgų. Ne, tikrai ne, ir skrydžiai vyksta daugiau, ne, iš Europos į Saudo Arabiją, pavyzdžiui, ne, kažkur į tolimesnius rytus, arba jau tuomet į Ameriką skrydžiai vykdomi yra. Tai čia tikrai nesiskraidinsi žirgo taip paprastai iš Lietuvos į Prancūziją. Tai tenka juos vežti. Kelionė, sakau, kaip ir sakiau, truko 4 paras, ilgai dėl to, kad norėjau kiek įmanoma išlaikyti geroj formų žirgą. Ne? Dariau po didesnius sustojimus, tai tarkim pirmą sustojimą 11 valandų važiavom iki Poznanės. Čia netoli Lenkijos Vokietijos sienos, ten stovėjome 10 valandų ir vėl pajudėjome 4 ryto, vėl 10 valandų kelionės ir tada praktiškai 2 paros buvau Vokietijoje netoli Acheno. Tai jau čia buvo 6 valandos kelio iki Paryžiaus lipusios man. Ir šiąnakt 12 nakties pasikrovėm ir pajudėjome iki Versalio, nes buvo mums duotas konkretus laikas, kada mes turim atvykti, tai buvo 6 ryto, aš ne pati pasirinkau tokį laiką, nes galvojau, jeigu bus labai karšta, tai tada ženkliai yra geriau žirgų keliauti naktį, visų pirma, aišku, dėl temperatūros, visų antra, dėl kelių eismo. Tai ne, ženkliai to procesas naktimis yra netiek daug mašinų. Kada jūsų startai, beje, Justina, kada jūs jau spėsit pailsėt? Tiksliai žinosiu 28 dieną po večeko, tai aš startuosiu arba 30 arba 31 dieną, tai bus ne visai tam burtų keliu traukamas, ten bus labai, labai, labai aiški schema kurią dieną, pagal FEI reitingą, bet kol, sakau, kol nežinom visų žirgų, kurie startuos, tai mes negalime žinoti, kurią dieną startuosiu. Tai va, tai realiai po večeko, po veterinarinio patikrinimo, kuris bus 28 dieną, aš jau turėčiau žinoti jau savo starto ne tik dieną, bet ir laiką, nes konkretų. Koks įspūdis ten Versalio laukuose, netaip toli rūmų, tos jojimo trasos, kaip suprantu, spėjot jas, spėjot, sakėt, pamatyt, spėjot gal ir kambarį jau pamatyt, kur gyvensit, ar nieko dar? Nieko nespėjau, aš mačiau tik tai savo pūrą ir arklidės leliai, nes susitvarkėm, nuėjom akredituotis, tai aš net nebuvau nuėjusi iki varžybinės arenos. Iš tikrųjų, ir šiandien net neturėsiu laiko tą padaryti, nes man dabar baigsiu, kaip ir sakiau, ne baigsiu su žirgu užsiminėti. Ir tada mes jį vedam namo, šeriam ir jau
keliaujam jau olimpinį miestelį ruoštis jau ceremonijai. Tai realiai visai rytoj turėsiu laiko nueiti pasižiūrėti, kaip ten viskas atrodo. Pirmosios jūsų olimpinės, galvoju. Tai ne tik mano pirmosios, Lietuvai pirmosios olimpinės yra jojimo sporte apskritai. tai čia ne tik man, o pirmosios, tai mums visiems pirmosios. Kaip tas pirmas blynas, pirmas debiutas, kokios viltis, kokie lūkesčiai, kokios mintys jums dabar? Dailusis jojimas yra labai panašiai kaip dailusis čiuožimas. Aš subjektyviai teisėjai mus vertina, tai realiai aš jau žinau, jeigu tarkim aš turiočiau ir nepadaryčiau klaidų, tai aš maždaug žinau, kokią procentuotę aš rinksiu, ir tas vietas priklausys nuo mano konkurentų, kaip jiems pasijoti. Tai mano tikslas yra joti švariai, nepadaryti klaidų ir kiek įmanoma, aišku, geriau pasirodyti, bet čia, žinot, kaip ten sako, būti gimdėni, bet teisingi, į medalius tikrai nepretenduoju, noriu tik tais oriai atstartuoti ir tenktis pajausti malonumą. Žinių radijui sakė Raitelė trispalvės vėliavnešė Paryžiaus olimpinėse žaidynėse Justina Vanagaitė. Ir tai tiek šį vakar žinių radijo laidoje aktualusis interviu. Ačiū, kas buvot kartu. Gražių olimpinių žaidynių tiems, kas jie seks, ir gražų savaitgalio visiems. Iki. Aktualusis interviu.